Gana taisyklingai, žinok, skaitai. Pala, Tikrai šitas tokia, geras. tikrai tokia. Dėti ant gan... Ne. Dėti ant gan aladron. Dėti ant aladron. Jo, tu ten tam tarimo labai daug prirašytų brūkšnelių, tai aš net pasimetu, kuris prie kurio žodžio skiriasi, žinai. Simonai, dabar tavo diržas vertas 200 dolerių. Neblogai, jo. Nu, galėjau daugiau įsidėti, galėjau mažiau įsidėti, nežinau, galbūt kokia būtų ta optimali suma, kad jeigu būtų juoda situacija ir kiek reikėtų tą juodą situaciją išspręsti dolerių, kiek reikėtų pinigų. Ir kitas dalykas, jeigu praganyčiau diržą netyčia, tai kiek dar ta būtų tokia limituota suma, kur, nu, tipo, labai gaila, bet nu dar ne tragedija. Nes pagalvoju, gal 100 įsidėti dolerių. Nu, su 100 iš kažkur tenais vidurio Čilės reikės kažkur prasibelsti, gali būti sunku, gali nesutikti. 200, jeigu tenais reikėtų kokią pusę šalies pravažiuoti, tai sutiktų, manau. Taip, ai, dedu du. Toks ekstra mano juodos dienos dirželis. Visą laiką, manau, pralaikysiu, grįšiu į Lietuvą, išsimsiu. Nu ką, atvažiuoja manęs Uberis, varom pasimsi mašinytę, nes čia vien su mašina apie 18 minučių iki vietos. Ode. For reservation. Okay, oh, we're going to need your passport, license, and okay, license. Yep. Žodžiu, visgi gausiu Nissan X-Trail'ą, nes, sak, jau net porą metų jie pas save čionais neturi šitų Subaru'ikų. Bet gerai tai, kad šitas X-Trail'as bėgęs tik tais truputį virš 2000 km, tai visiškai nauja mašina. Nu matosi, nuliova. Bus gaila nuo skardžio nuridenti. Nu jo. Režimų nematyt, net ir menkiausių. Brand new. Yep. You can see it. Yeah. Okay. And over here you can see the car is not full, okay? Uh-huh. If yeah. when you bring it back, you have to bring it back similar, almost empty, okay? Uh-huh. Only has a quarter of the tank. Yeah, I see. Okay, so okay, you have the 4x4 over there. Yeah. System, just stop the car and you change the wheel. Mm-hmm.
Okay, all right. Well, as you can see, only 2,000 kilometers. 2,000 kilometers, yes. Yeah, lights in here, all the details of the car. You can control it here. Yeah. Okay. Oh, all right, in here. You have the documents of the car in here? Just in case. Yeah, just in case any police control, you have all the copies in here. This is what they're going to ask. All right. Okay. Let's check the lights. Oh, for the gasoline in here? Yes, this deposit one. In. Yeah, just one touch there. Oh, and the handbrake, it's with the feet. With your foot, over there. Uh-huh. Yeah, just like the old car. Okay, that, right now, you push. Okay, you'll see in here. Yeah. Yeah, and release it. Uh-huh. Interesting, not like European. No, this is like old American car. Used to have that room. Like this one, right? Yeah. Okay. So, see what else? Seba, un chaleco, porfa. Y permíteme la cara. You have the cabin here. Yeah. Okay, you can see it. Gasoline. Yeah, yep. No problem. 95. Okay. 95. And here okay. are three types of gasoline. Yeah. The middle one, 95. All right. Okay, let's see. Mark the details that I have. Yeah, no scratches at all. No, shouldn't. Yeah. I have minor scratches, but let's just mark it just in case. Yeah, I think that's this is the one I saw. It looked like a loose thing, but I think it's marked. Okay. Okay. Padarom simple testuką, ne? Iš karto pasiėmiau. Pasijungiau prie kurkė. Kodėl neveikia? Na, nes kiaušinis įjungęs nebuvo. Gerai. Charge. Veikia. Viskas veikia, prie kurkė veikia. Taip pat dar yra vienas ir ekstra jungtis USB, kas labai gerai. O kaip daugiau sakė, nelabai yra tų prie kurkių vietų. Bet nu ką, mašina ar dvi mano visi daiktai tilps. Aišku, ne Foresteris, bet iš kitos pusės nauja mašina, tai tas irgi gerai. Veikia. Veikia. Gerai. Ką, dedam namų adresą ir važiuojam namo dabar. Dabar biškit čia kreivai. Gerai. Lekim. Reikės išmokti jos gabaritus. Kad ir dabar išvažiuojant. Jo, tai iš tiesų, ką jau galima ramiai šnekėti, kamera prilipdyta prie stiklo. Paskui pasikoreguosiu vaizdą ir panašiai. Tai iš tiesų, ko labiausiai bijojau, kaip nuomojasi automobilį, kad viskas joje veiktų. Ir šiaip, conditionas, elektronika, kad niekas nebūtų nusprogę, kokias fiškės, kad paskui nereikėtų žaisti ir tvarkyti. Bet kadangi, kaip ir sakė, kaip ir matosi, 2000 km tik tais nuvažiuota, tai čia turbūt geresnio varianto nelabai ir galėjau gauti. Bet šiaip, kadangi didelė mašina, tai reikės priprasti prie gabaritų. Ypatingai mieste reikia saugotis. Aišku, paskui, kai išvažiuosiu į atvirą kelią, bus biškai kitaip, bet mieste tai reikia atsargiau. Ta prasme, kai čia mėsmalė kažkokia vyksta. Na savo. Greičiau išvažiuoti iš to miesto. Tolumoje atrodo, kad smogas, bet iš tiesų ten Andai. O viršūnės. Spūdingai atrodo. Nu va, atvykau. Buvo gan intensyvu. Kamščiai, bet nieko, susitvarkiau. Nu ką, pasižiūrim šitą kilometrus. Tai taip. Na, aišku, aš čia dabar kelti dar nuvažiavau, tai 2173. Atsiminkit, šaika, šitas skaičius 2173, žiūrėsim, kiek bus kelionės pabaigoje.
Na ir bet kokiu atveju labai daug ačiū, vienas didelis ačiū žodžiu Rob Powderiams ir Lietuvos Europe Carui, nes iš tiesų jie va čia viską ir suderino ir padėjo gauti tą automobilį. Tai pridėsiu jų rekvizitus, kad jūs irgi paliktumėt po teigiamą komentarą. Ir yra dar labai gera žinia, kad visgi pavyko Mindaugui, nu žodžiu, pavyko Rob Powderiam sugražinti pinigus už pirmąją rezervaciją. Ir taip pat noriu padėkoti vienam fanui, kuris yra atsiuntė tą webą, o gražino pinigus ne pats Rental Caras, o tiksliau resolver.co.uk. Tai man čia atsiuntė vienas fanas šitą žinutę, sako, va, man šitas pagelbėjo. Nusiunčiau print screeną Mindaugui, Rob Powderiam, ir jisai parašė laišką, viską, susegė visus mūsų chatus su Rental Cars ir panašiai, gerai, sako, tu čia viską, ir suderino, ir gražins pinigus 2500 su trupučiu, nes jie išskaičiuos ten 3-4 dienas, kurios stovėjo tiesiog nepanaudotos ir ten kiek laiko prastovėjo tam oro uosto punkte. Tai va tas dienas išskaičiuos ir man per 10 dienų įkris ta suma 2500 ten su trupučiu. Tai va, viską Rob Powderiai sutvarkė. Tai didelis labai ačiū. Taip, einam dabar tvarkytis. Nu, kaip ir viską apsirinkau, einam, pažiūrėsim, kaip čia viskas susidėjo į mašiną. Taip. Nu va, kol kas taip susidėjo, dar turbūt eigoje keisės čia. Tai basic palapinė, rūbai, jėgmaišis, rakandai. Čia šiaip maisto likučiai mano. Ten apačioje sudėjau truputį savo virtuvėlės. Ir ten dar po apačioje sukišau atsarginius dalykus. Čia nais šmutkės rūbai dovanų supakuoti. Vaistinėlė, fotikas atsarginis. Čia atsarginiai apskritai visi mano laidai, pakroviai, kurių nelabai reikėtų naudoti. Prie savęs ką turiu, turiu kamelbeką vandens keletą litrų, kad iš karto nedihidratuočiau. Taip, čia kameras GoPro, kas eis visą laiką ant stiklų, kad po ranka būtų, ir visi laidai, kuriuos naudoju, ir visi pakroviai, ir visas baterijos, kurias naudoju, kad irgi po ranka būtų. Kol kas kaip ir viskas, ir viską taip ir susikroviau. Gal net būtų visai patogu kažkokių dėžių nusipirkti, kad susikrauti. Nes šiaip orientuojusi, kad maistą laikysiu gal čia nais. Nežinau, šiaip turiu apačią dar visą galiu išnaudoti. Gal atvirkščiai, gal čia sudėsiu palapinę, tuos mėgamosius dalykus, turistinius dalykus, o čia nais sukyšiu vandenį, kurį reikės užsipirkti, maisto reikės užsipirkti, reikės nusipirkti kanistrą su benzinu ekstra, tai gal kažkas čia pasikoriguos, keliaus į galą, o į bagažinę, va tokie dalykai keliaus kaip kanistrai. Kol kas šiai minutei tiek, kol dar viskas dirba, lėkiu susipirkti dar dalykėlių ir tada paskutinis dalykas liks lipdukai. Nu ir experience apturėjau atvažiuoti į požeminį garažą, eina sau čia labirintai. Ne Akropolis, kažką matau. Va. Ir tai pasistato, biškį išlindę, volkeriuko džipukas. Savo. Nu, kaip sakom, Amerikoje nėra mažų mašinų. Nu, va, pasitaiko kokią vieną miniatiūrinę. Bet šiaip tais, molę ką turiu padaryti. Dar įsikeičiu pinigų, daugiau dolerių. Ir pasipildau sąskaitą. Ir dar turiu surasti 3 M-parduotuvę, matau, aš nais turiu. Okay, lekiam pasipildyti. Susimaišiau, čia nais yra ne 3M, o Andes Gear parduotuvė, tai čia pas visi stengs ras dujas ir šalmą. Čia limituoja žmonių kiekį. O mano laikrodukas,
Okei, okay, einam prie šalmų. Kažką matau, kažką matau. Šalmą gavau, pasimatavau, mamuto, neblogas. Dabar, sakė, čia nais galiu rasti dujas. O, okei. Sriegis čia jaučiu tas pats bus. Tas pats. Jaučiu jau du didelius ir du mažus. Nu, iš šitos parduotuvės susirinkau viską, ko reikia. Dabar judam į kitas parduotuvės. Susimokom. Buvau grįžęs greit pavalgyti ir vlogelį kelti. Dabar toliau važiuojam į Sodimac parduotuvę. Ten turėčiau rasti pompą ir kanistrų, taip pat dujų, žieptuvėlių. Sodimac. Nu va, vaizdelės tai čia nais bombinis prie tų kalnų. Kontrastai geri. Tikėkime, čia nais rasiu viską, ko reikia. Gražus numeriai, tie čilietiški. Ta čilė pačioje gražiai užrašyta. Taip. Dailiai, dailiai. Hola, buenas tardes. Kaip senukai. Taip, 3M. Jaučiu, reikia ir krokodilus gal įsimest. Just in case, niekad nežinai. Nebrangiai kainuoja 5 eurai. Taip, kanistrai. Kanistrai. Dvidešimt litrų, 5 galonai. Vieną repair padangom, kišio. Čia nes kažkoksai gelis, tipo, įleidė jo, supilė, tada pradė pūst orą ir tada matomai užsitraukė. Tai vieną pasiėmiau, iški kompresorių pasirinkimas, pasiėmiau, turėtų būti gerai. Visus žaisliukus susirinkau, ko negavau, tai vadujo žiaptuvėliui, nes tabakiuare uždaryta, tai nebent bandysiu šiaip žižigalką gauti. Ir sąskaitą pasipildžiau dalinai, nes kažkaip neleido jiems už 50 tūkstančių, tik už 20 tūkstančių pildė, bet dar ne vakaras, tada pabandysiu nait pasipildyti, jeigu spėsiu iš šienais ištrūkti. O daugiau ką, beliko tik tais maistas, vanduo susipirkti. Tai bet kokį atveju šiandien nakvoju dar čionais, nes nu, dar lipdukus reikia susikliuoti, čia daug reikalų, ne tai viskas greitai. Ypatingai Santiago, kai yra sostinė, daug žmonių, daug kamščių. Mieste labai daug remontuoja kelių, tai nemažai kamščių, tikrai. Kaip įdomi, kiekvieną žmogų patikrina apsauginis, ką pirko. Čekit sužiūri, sužiūri prekes. Nesuprantu kam. Pick time. Jo, normaliai, normaliai. Ką, reik kūrą užsipilt? Sakė 9.5 pilt. Ok. Dar iš... Šitą dar pilną reik pripilt. Čia biškai. 8.2. Tai kokie 83 centai. Benzinas 9.5, tas
apie 80-81, dieselis apie 57 centus. Nu, vakarėje, kaip ir daug apsimėčiau, bet nu, ne viską pritrūko man šiandienos. Dabar einu biškį maisto užsipirkti, kad pavalgyti šiandien rytoj kažką ryte. O rytoj ryte lekiu į molą, pilnai apsiperku. Ir tada traukiam į pietus. Dar lipdukus rytoj ryte irgi suklijuosiu. Šiandien jau nieko nespėjau. Tai va, žodžiu, viskas įsibėgėjo. Viskas kaip ir good. Lauksim įspūdžių. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat. Ir sumatysime rytoj. Čiau.